skaičiuosiu nuo 3 iki 1 ir jūs eisite susijungti su pasąmonė. Pažiūrėsime, kiek svarbu iki jūsų pasąmonė jūs nuves. 3, 2, 1. Išsivalykit merginos dabar erdvę savo, pasižiūrėkit kūnus, pasiimkit visas prielipas, kas po nakties galbūt prilipo ar pridėjo jums ten kažko tai prisegė. Žiūrėkit eterinės akis, trečią akį. Ar man taip pat, aš kažkaip apviniota kažkokiais čia virviam, nesuprantu, nuo pat kojų iki viršaus. Ha, gerai, merginos, pažiūrėkim, kas gerai dabar ten apsiviniojo. Ha, 3, 2, 1, kada čia viskas, nuo kada čia apviniota, Giedri? Čia aš po vakar žiūriu, kas man čia buvo naktį. Aha. Aha, kas čia naktį buvo? Tai, kas įsikišo? Labai daug demonų iš jūsų pas mus visas. Aha, mhm, jo. Iš kur jau čia dabar prie viso? Aš tai mačiau, kaip man kažkaip mes kaip einam į tą eterinį tą lauką, kažkok taip, kaip portalą prasidarau ir daug atstovė prie to portalo tokio eilinio, per kurį išlendu, tie demonai, toks uždėtas žiedas. Ir aš taip, ne, aš čia pradžio nelysiu, žinai, taip. Pastūmiau aš jį ir taip pašoku į viršų, žinai, taip varysiu į viršų į pas absoliutą. Kai pakilau, žiūriu, ten tų demonų aplink apsupė labai daug, mas mane čia ir dviejai ir sako, blemba, jinai pastebėjo, man sako, girdžiu, žinai. Aš taip pralindau prie tokį kaip lūkštą, žinai, tokį, grinai žemės, tokį lūkštą, tokį žemišką, tokį demoninį, būtinį kažkokį tokį. Pas mane tai aš matau, kai aš prieš einant miegoti, arba jau beveik užmiegant, aš visų tą sąmonę, pasąmonę dirbu, man visokie vaizdai eina, aš tą darau, na, ten makstau visur, bet aš neužsidedu apsaugų. Ir pas mane tiesiog prilindo vat, na, iš vakar prieš einant. Aha, aš norėjau klausti, ar tu apsaugas užsidėjusi buvo? Ne, ne, nebuvau. Ir tiesiog įlindo kažkoks čia. Tai bet reikia dabar išvalyti viską, susirbt. Na va, aš irgi prabudau taip, kaip, nu, kaip prabudau. Taip po to eterinė ir dvi, žinai, prabudau, supranti, taip kaip izdok, va, taip kaip karste. Ir aš tokio kaip plėvėjai, nusiplėšiu tą plėvę ir matau, kaip prie mane, supranti, stojo toks kažkoks panašus į pilkį, bet ne pilkis, arba kažkokia kita jų rūšis. Kažkoksai dar tamsesnis, toksai tamsesnis, toks mėlynesnis, kaip marmurinė juoda. Ir ta prasme, ir jisai, ir aš matau, kaip jisai tiesiog pasilenkęs daugmą žmonė, ar tai kaktą bučiuoja kažką, supranti. Aja. Ir oja to, sakau, ne, nu, ta prasme, ir aš jau, žinai, jo, ir aš jam tiesiog spiriu iš kojas, tipo, kad sakau, tu atšok, ta prasme, ką tu čia sau leidi, žinai, ko tu čia iš vis, tipo, lendi, ta prasme, tipo, prie mane, žinai. Ir jis man, tipo, aiškina, kad jisai man bando atseit padėti, ta prasme, ir aš lipu lauk, žinai, iš to tokio kaip karsto toj oloj. Ir aš matau, ten jau būry, supranti, jie tipo mane taip kaip ir ale supras, kad, nu, net nežinau, kaip čia pavadinkim, tipo žadina, supranti, ir kažkuo, tipo, kaip iš manęs tikisi, ta prasme, nu, eikia, bra, sakau, nu, kažkas, čia ne taip, žinai. Kažkuris, čia ne, aš jums, jo, kažkas tokiam stiliui, ta prasme, daug mažai aš jūsų nekvičiu čia į tą susirinkimą, žinai. Ir ko iš manęs, tipo, nu, ar ta viškiai. Tai, žinok, ir aš, ta prasme, va, nežinau, supranti. Nes man prisistatė jo taip, kaip manėjai, bet aš nesuprantu tada, kas jiems yra atsitikę, supranti. Aš sakau, aš jūs perskrandi labai, nu, kažkoje vibracija, nesuprantu, taip, lyg pykina mane, lyg kažkaip jau dalysimu. Jaudulys, virusas man kažkoks tai taip paleistas, ar kažkaip. O, kaip skrandį jaučiu, jinai išteka man skrandis, viskas kliuksi, tas rūkštis atrodo, viskas kliuksi. Kas ten prileido kažkokio tai virusoko? Dar prieš hipnozę nebuvo šitas jau darėsi.
Tiesiog apskritai kažkas su manim daros, bet aš, žinokit, dar niekaip negaliu suprasti iš tikrųjų. Mes tada prasivalėm, ta prasme, tą vat praeitą tą šeštadienį, bet kažkas prasivalė, bet aš suprantu, kad kažkas vyksta ir aš dar niekaip negaliu pati suprasti, kas iš tikrųjų darosi. Ir va dabar, sakau, tas keistas vaizdas. Ir, nes aš pačiai pradžioj, pats pirmas buvo tas momentas, kad taip aš irgi pagalvojau, kad tai yra maniškiai, va, kaip sakai. Ir tiesiog, kadangi jie kažkaip nespinduliuoja ir aš nusprendžiau, kad tai yra, kaip pasakyti, kaip, nu, tipo pilkiai, žinai. Ir jo, arba dabar mes šnekam, ir kaip tu sakai, jo, man irgi spaudžia tiesiog, va, kaip sakai, tam iš kur skrandžios dabar, rytį, vat, tam iš saulės rezginiai. Man tai kažkas dabar viskas eina. Šiaip labai prasta telepatija man dabar šiuo metu, galvoju, kad šiaip tam kažkokia kaip plėvėja tikrai uždėta tokia kaip užspausta ir aš bandau išlysti per kampą kažkokį, bet toks jausmas, kad visur uždėta ta plėvėja. Tokios... Merginos, einam pažiūrėsim, kas dabar čia po vieną dabar išsinagrinėti reikia, iš kur čia tos plėvės dabar pasirena. Kas ten deda ją, kur? Čia pas mūsų visų, žinau, kad mes visi esam kažkaip kaip po tą plėvę ir toksai kažkaip pradėjo imti osmos, o kaip tu sakai, sirena, žinai, ir aš matau, kaip aš irgi vat kažkokiais, taip, kaip taip pasakyt, pasieniais bandau neprisilies prie tos plėvės, irgi bandau išsirutuliuoti, palikau visą tą būrį, tą prasme, aš matau, kaip jie visi žiūri į mane su viltim. Ir toks jausmas, žinai, kad vat tie, kas mes tokie, nu, darbuojame su savim, į tas telepatijas įdinėjom, žinai, tas erdvės. Ir yra tie, kurie kažkaip tais gal jie ne, ar tai to kontakto su to absoliutu nebeturi. Ir jie va tikis, kad mes kažkaip pat juos ar tai praplėšysim tą juostą ir leisim jiems kažkaip, padėsim susikontaktuoti. Uh-huh. Išeiti ar kažkas tokio. Ta prasme, sakau, žiūri mumis kaip į kokias gelbėtojus, žinai. Jo, man skaitėjo, kad skaitau, aš ir kaip į lyderį kokie, man ten eina, kad tavo komanda kažkokia, kur jūs ten sudužėte laivai. Jo, žinau, gali būti, nes aš, man buvo atėjus kaip patinės. Kaip žiūri į tave, kažkaip kaip po to dužimo. Jo, kad... Ką mes dabar darysim, atrodo, eina jausmas, kad tu ten tokia kaip mirties, toks kaip scena, nežinau, išlindu man. Klausykit, tai ką reikia telepatų kviesti kitų šviesiųjų. Tariu, kad padėtų jums dabar su visu tuo susitvarkyti. Viską pradauži dabar, viską surinkti ten. Kas yra ten kažkiek taip užspausta, kad... Tai kviečiam dabar šviesos pajėgas visus karius. Jauk iš apačios. Kviečiam, kažką, kas... Ar mes ten jungiamės prie tos dalies, kur esam viršui, ten tos dalys vis tiek yra pas mus. Kviečiam dabar iš viršaus šviesos karius angelus, tegu ateina padeda, nes tikrai labai stipru kažkas, tai čia vyksta stiprus dalykai. Aš tai šis tokius matau kaip darinį, žinai, kaip kažkas panašaus, kaip iš to filmo svetimo, žinai, kaip jisai daro tokius tos kokonus, tave į kažką, kaip pasakyt, vat įdeda, supranti, ir toks, nu, kaip kažkokią dalį, kaip pasakyti, užkonservuoja, žinai. Merginos, pasikelkit vibracijas, šaukit iš savęs ten, šviesos gūsius, išsididinkit. Eina, kad kažkas uždėta ant žemės, toks kažkoks kaip kamštis, ne kamštis, bet negaliu pasakyti, kai koks užpilta, kai kokio, nežinau, kai kurios gumos, kaip plasmasės kažkokios. Visur ant žemės matau ten tas kaip ir apvalyta mūsų erdvė ir visur taip užlieta. Jo, bet aš taip, kaip sakai, išsididinau savo tą energiją, matau, kaip aš jau šviečiu, žinai. Išsitraukiu iš kažkur tokį kristalą, tokį nelabai didelį, bet tokį labai šviečiantį ir va taip į ten. Toj savo erdvėje šį kalų į žemę, žinai. Kad, reiškia, duočiau ne savo energiją, bet kažkaip pajungčiau tą kristalinę energiją.
kad jie galėtų kažkaip susigražinti, ar tai irgi savo energijas, ar kažkas tokio. Ir tiesiog pradėjau matyti, kaip jie visi pradėjo, žinai, išeidinėti, ta prasme, tiesiog iššovinėti, tiesiog kaip kokios kulkos, žinai, susienergizuoti. Ir toks jausmas, kad aš juos paleidžiu, taip kaip jie būtų buvę mirę, bet negalėjo išeiti iš erdvės, ir aš va dabar juos paleidinėjau visus iš tenais. Bet man pačiai jo tiesiog va dabar jau jaučiu, tiesiog atrodo net bloga darosi, žinai, net į laikį gerklės, netgi tas blogulys. Kažkas. Kokia technologija, aš nesuprantu. Labai, labai prasti telepatija. Aš jau taip, žinai, kaip per rūką varau, bet kažkas yra užspausta, man tokie kaip laivai lenda, jau dabar kažkokie tokie technologijos. Tai čia gal matriciniai kažkokie, tai čia, ne? Kažkas tai jau čia ne demoninis. Ne, jau čia ne apie demonus. Tai jo, čia. Kažkas man lygis kažkoks, taip kaip būtų, žinai, sandėlys. Nu, toks, po kurį ir tie vorai bėgioja, ir tinklai kažkokie padaryti. Ir toks jausmas, žinai, kaip būtumėm įėję kokią nors, vat, kaip sako, pasąmonės tokį užkaborį, kur sluoksnį kažkokį. Jo, kažkokį sluoksnį, kur daug sudėta, tipo tai, kas, nu, lyg pamiršta, jo, lyg kaip ir, ne, ar tai toks kažkoks labai slaptas kažkoks, ot, sandėlys, tai, nu, ne kambarėlis, nes ten labai daug tų erdvių ir labai daug tokių tų kišenių ir sakau, tenais toks kaip ir, sakau, mane net blogina ir toks jausmas, kad, kaip pasakyti, ten energija taip kaip forsuoja, žinai, toks kažkoks kaip stabdis koks įjungtas. Gerai, stabdom visą tą poveikį dabar, kas jums tenais darosi, tą visą blogumą iš tikrųjų. 3, 2, 1, viską frizinam, viską stabdom. Ir jo, bet man yra toks jausmas, kad kažkas ten yra svarbaus ir mes nebereikalo čia atėjom ir mums parodė tą užkampį, nes čia tokie, kaip paskait, užkampį, kurių šiaip jų nesimato, jo taip paprastai nerasi, ta prasme, tiesiog vat. Dėkitės, merginos, apsaugas dar didesnės ir stipresnės, ir jeigu reikia mums kažką tai išsiaiškinti, tai tada einam aiškintis. Na, aš jau prie to laivo privarėjau, kažkaip bandau jos čia nevinti, nematau, kas ten viduje. Įjunk, akis įjunk, lagerius, pasižiūrėk jau raitin, kas ten matosi. Ten toks sluoksnis, kad tipo nesimato, kaip dūmai kažkokie tokie, kaip mikla uždėta. Nes tas laivas, tipo, mimetizuojasi, ar debesys, jis šiame mimetizuojasi kažkoks toks kaip dūmas, ir aš matau, kad toks tas laivas toks, nežinau, net formos, kaip apibūdinti jums, tokie kažkokie tokie išsikišę, tokie kažkokie ataugos. Ir toks eina, toks kažkoks garsas eina nuo to laivo, toks jis taip išlieto, labai skrenda. Ir kažkas ten ant to žemės daro, ir aš jau jį sustabdžiau, sakau, ką jūs darot. Na, eina toks tarp migdymo, suvaldymo, kažkas va tokio, eina kažkoks veiksmas. Čia žmonijoje, ne? Jo, čia žmonėms kažkaip grinai tas eina toks stabdymas, toks kaip laiko jos sustabdymas, kažkas tokio. Tų laikų yra daug, ne vienas, matau, jie kažkaip pasislėpia debesyse. Bet aš kažkaip vat matau, kaip vat tas, kaip sakai, tas toks brum brum, aš ir jaučiau tą vibraciją. Jo, jis ir vibracija tokia, kaip žinai, ultragalas tas kažkoks. Jo, kas toks jinai išgirstausi, bet vibruoja. Taip atrodo, kad veikia ir tą sluoksnį, kur yra va tie visokie, va tie bildukai, visi tie
Tai jie čia gal ir namų tokius, gyventojai, ne? Jo, ir juos irgi, kaip čia pasakyti, erzina, žinai, juos irgi kažkaip labai veikia. Ir pradėjo lysti, ne, mums šmirinėti palei akis. Jo, ir jie kažkaip, o jie to man net jaučiu, kaip svaigsta galva toks. Iš vis keistas jausmas, aš nesu telepatija tokia. Jautus tokio jausmo, kad tiesiog atrodo, kaip čia pasakyti, taip lyg atjunginėtų nuo kūnų. Kažkokia mažina konekcija su erdvė, net nežinau, kaip pasakyti. Tai dabar tas garsas visą žemę apglėbėsi, ne? Va, tas dažnis, ne? Eina kiaurai ten per visur. Per kūną eina labai, rodo kažkaip skystinę tarpą, labai veikia žmogaus. Toks eina, kaip vanduo judėtų kūne, toks labai smulkios toks judėjimas ir kliuksina viską. Ir gal keičia su... Eina toks jausmas, kad ir... Šiaip tai kaip mes tas keliam kaip tas vibracijas ir irgi kyla ten kažkokie tai dažniai ir tas kūnas kažkaip jaučiu, kad prisiderinėja ir jie tokį antidažnį kažkokį duoda. Kad nepakelti vibracijos. Bet aš jaučiu, kas išsivalęs, pavyzdžiui, kas tobulėja, tai jie kažkaip sugeba pereiti, toks biškai gal depresija puola, bet toks sugeba pereiti tą dažnį. Lengviau pakelia. Nu, nesivalo, ypač tų lygų yra židinukai, visokie uždegimai, tai tas kliuksėjimas tokį dar daugiau sudeda, tokias tas lygas pradeda, ten labai reikštis, skausmai labai reiškiasi. Ir tas skausmas veda, aišku, prie dar baisesnio tokios vibracijos, dar žemiau jie kyla, tai yra leidžiasi. Tie bildukai dar, kai jūs sako, dasideda, tie demoniukai visokie dasideda, ten jie pradeda irgi maitintis ten tuos skausmų. Ten toks man grynas chaosas, žinokit. Jo, man irgi, o žodžios, kaip grįna košė. Ir tas, vat, kaip sakai, tam žmogaus kūne, žinai, toks vat, man jausmas, kaip, žinai, įliptum į laivelį ir va, tą laivelį vanduo, supranti, judina ir va tave taip, ir tavo taip viduj, va taip viskas siubuojas ir liktai, žinai, toks kaip sijojimas viduj. Ir kaip sakai, vasijuojas, va ten... Kaip atsilupinėja, na, kažkokios... Jo, va ten, sakykime, jeigu daug turi kažkokių, kaip pasakyti, vėžinių lastelį, jos kaupiasi vieną, kažkokie pradeda augliai, atrodo, aukti. Jo, man irgi vėžys kažkokie. Va tokie, žinai, va tie tokie labai, nežinau, kažkodėl, va būtent vėžys išlindo ir būtent augliai. Kažkoks, labiau darinių, veikia vienu žodžiu to žmonės, kurie sergantis yra ir kurie... Tiesiog toks kaip atsijojimas vidaus kūno vidui. Susimetimas atrodo viskas. Tie bildukai atrodo būrėsi į būrius ir taip kaip persikelinėja tos erdvėse. Jie kažkaip irgi atrodo, sako mums, irgi reikia ar tai gilesnius sluoksnius kažkaip tais lįsti, ar kaip tik lipti į paviršių, ta prasme, kad keičia savo tas sluoksnį liktis, kad juos irgi mažiau veiktų tos vibracijas. Tai ant tiek žmogų nužemina vibracijas, kad net ir bildukai tą pajaučia, įsivaizduokit, tam pačiam vos nelygmenį mes su jais susilygina mane. Manai, šis jausmas, kad viskas, kas paslėpta, linda į viršų. Ir man irgi tie bildukai irgi tokie kaip urvai, žinai, būtų. Tai jie irgi kaip išlenda ir tos lygos irgi lygiai taip pat kaip tie bildukai, žinokit, lenda kažkaip į paviršių. Visi seni chroniški vat, susirgymai, kažkokios traumos, ten kažkokie tai randai visokie, viskas atrodo lenda į viršų. Arba tos vadinamos lėtinės lygos, kurios būna giliai, o po to pradeda lysti. Pradeda lysti, jo, šitas labai kažkaip labai daug kam paumės, rodo. Tai dabar va, ta ne, nuo šio laiko tarp. Kažkoks atsisloksnevimas, taip atrodo, kad jo, atsisloksnevimas ir jeigu tu valaisi, tu jį išsivalysi, o jeigu tu jo nevalai, tai tiesiog jisai sušokavai kažkokias, tai diagnozas pavadinti. Ir budinimas įduodamas. Ja.
pradedi ieškoti atsakymų, žinai, bet tam chaose ieškoti atsakymų, aišku, yra labai sudėtinga. Jo, tai dabar vėlgi mes kaip ir kylam, vėl duota tokia situacija, ne, kad arba tu budiniesi ir kyli, arba jeigu nesusitvarkai ir nematai, tada jau tave tiesiog pašalina, ne. Čia grinai toks, kaip žinai, sako, grūdų ir pelų. Kažkaip turės atskirti nuo tų, žinai, kitokios vibracijos. Aš tiesiog jaučiu, kad ir tie virusiniai atėjo pasim savo derliaus vadinamo. Ir mes patys turim iš ten išeiti, kažkaip jaučiu toks eina, grinai, atsiplėšimas. Bet čia toks chaosas, aišku, nes mes susimiksavę čia su visais. Labai, labai didelis, jo, jaučiu labai didelis chaosas, o jie tu. Jo, grinai, tiesiog ir kūne chaosas, ir šeimose, ir sociume chaosas, visur chaosas. Galvose mūsų netgi chaosas, kažkaip matau, visi kūnai tie eina. Taip, kaip reiškiasi tos problemos, ar ne, nuo emocinių iki mentalinių, viskas sluoksniuojas tiesiog. Labai dažnai, man rodo, kažkaip labai dažnai tokia depresija puola, kažkokia tokia liūdesys. Taip. Tiesiog apskritai atrodo, kad tie visi kūnai, žinai, kaip pasakyti, kitaip sakant, pavyzdžiui, jeigu, sakykim, turi prikaupęs informacijos, sakykime, neskausmingos ten, pavyzdžiui, kokiam nors tame iš kūnų, kuris kaupė karminės informacijas. Aš nesimenu, kaip jisai dabar vadinasi. Žodžiu, tai, pavyzdžiui, sakykime, jisai gali tavo pradėti labai reikštis tam, kad tai išsivalytum. Nes anksčiau mes buvom tokie kaip sulipę, kaip čia pasakyti. Viskas mumise sulipė. O dabar atrodo atsisloksniuoja ir vat, ka, jeigu, sakau, dirbi su savim, su tom energijom, su eini, žodžiu, erdvės valytis, tai gali paprasčiau, kaip pasakyti, lengviau yra įeiti ir išsivalyti, pamatyti, ar netgi kažkaip savaime atrodo, eina tau rodosi, gal ypatingai per sapnus rodosi. Ir kažkokas tai netgi situacijas, kaip pasakyti, atsikartojančias. Šiaip kaip geras laikas tam, kas valos yra toks dėkingas laikas iš tikrųjų. Man taip rodo įdomi, kaip mes atsiskiriam nuo tų žemų vibracijų, žinai, ir kai pradedam kilti tą kitą lygį. Tai tas ateina, tas atsiskyrimo, tas jausmas labai įdomus ir rodo, kad tie žmonės, kurie lieka toj kitoj, nu, žemoj toj dimensijoje nekyla, toks kaip eina, toks kaip teatras, kaip uždangalo, žinai, viršui tokia karūna, matau, žinai, prispausta ir toks kaip toliau jie tam teatre sėdi, žuolaidos tokios, žinai, barhatinės, tokios sunkios. Veliūrinės tiksliau, ir mes tie, kurie prabūdė, kažkaip patrodo tą palapinės, tą viršų, taip praplėšę, nulupė tos visas užuolaidas, ir mums jau tas netinka, ir mes dvigubai didesni pasidarom, negu tie žmonės, kurie. Ir toks eina, kad mes kaip kokie, žinau, grybiai po lietaus, žinai, augam, ir toks eina, pro tą palapinį jau pralindom, jau lipam, ir toks atsiskiria pradžiai, vienas į vieną pusę, kitas į kitą, atrodo, atsiskirimas vyksta, o paskui rodo, kad kai užaugam pakankamai, tiesiog pereinam į tą kitą dimensiją, įeinam į kitą visai sluoksnį, tie pasilieka pačio, jie toliau egzistuoja, jie toliau gyvena, jie ten toliau atrodo viską pamirš, čia tas visus kilimus, visas tas chaosas, viskas čia pasimirš, o mes atsiminsim kažkaip atrodo tą patinį sluoksnį. Ir mes taip užeinam į kitą erdvę, kur galėsim išsiplės, vėl bus miksas rodo, vėl ten kažkokie veiksmas, žinai, visokios dramos. Ir vėl bus ateistas laikas, kai vėl viskas atsiskirs ir vėl dalis auks, o kita dalis liks taip pačiam sluoksniai. Toks atrodo tą kilimą tokį, tai atrodo, kad mes tie, kurie išsididėjo, mūsų nei tos vibracijos neveikia, nes ta vibracija veikia, atrodo, va, to teatro, ta visa ta siena, žinai, mes jau iš tos sienos išlipom. Mes tik faktuojam faktą, žinai, tokį atrodo. Jo.
Tai mokykloje klasės yra ten pirmokėliai nulinukai, ne, o tu kyli vis kažkas. Ir augi, ir ūgiu augi. Jo. Sakyp, didelis man, viską, kaip va, ką pasakoji, man kažkaip eina tokia informacija, kad kažkoks, nežinau, gal čia toks dabar laikas ar etapas, bet atrodo ypatingai yra valomas mentalas. Ne visai ne širdis, o būtent mentalas, būtent atrodo, kaip pasakyti, atrodo, net matau, kaip smegenyse atsinaujina tos jungtis, kaip pasakyti, neuronų, aha. Jo, tos neuronų jungtis ir jie va, su ta vibracija, ar tai stabdo tą regeneraciją, to būtent mentalo regeneracija, nes mūsų ta smegeninė yra labai užnuodyta programom, kaip pasakyti, to visuotinės, tos pasąmonės, visas laukas, užnuodytas visa medija, filmai, nu ta prasme, labai daug pridėta, nu aš vadinsiu programom į tų visų agregorų, ir toks kaip vyks, atrodo, valymasis būtent tos mentalinės dalies, nes mums širdies, vien širdies kažkaip neužtenka, ta prasme, tiesiog kažkoks kitas energetinis lygis, kada mes galim, vat, kaip sakom, išsivalom tą kūną, tai visų pirma, mes tą mentalą turim išsivalyti. Čia tiesiog su viskuom susiję ir maistas, ir nu, visi tie suvokiminiai dalykai, tokie kaip kažkokie standartų laužimai, sakau, atrodo jungias, naujos tos jungtis. Aš labai jaučiu šitą. Aš tai labai jaučiu šitą, va, ką kalbėjo Džindžerą, ne? Tai aš labai šitą jaučiu, kad va, valosi tas mentalas, ne tik kad per širdį, bet va, per mentalą irgi eina, irgi labai. Ir dėl mitybos tos pačios, ir dėl įpročių ten, žinai, keičiasi viskas kažkaip, bet keičiasi vat, pas mane savaime, ne, ateina tas. Labai kažkaip tai taip net nėra. Nereikia pastangų, vat atsikėlė, eini prasikvėpuoji, eini po šaltų dušų net negalvodama, vat kažkaip tai taip vat, viskas vyksta. Jo, ir aš paskui žinok, grįžau atgal į tą urvą, nes nežinau, kažkas mane ten traukė vis. Žodžiu, paleidau už savo tą komandą, mes daviau jums informaciją, kad išneštų, nes matau, kad jie išeidinėja ir jie tokie kaip kažkokie fantomai, žinai, kaip kažkokios tik tais dalis, kaip pasakyti, buvo likusios ir aš matau, kaip aš tenai, žodžiu, einu to tuneliu, nešuos tą kristalą, šviečiuosi savo. Ir žinok, ir man taip atėjo toksai vaizdas, kad tai yra taip kaip atuo. Tokio didelio riebaus aštunkojo, kaip kojų, žinai, pratesimas toksai, va tas toks organinis, kur paduoda savo, kaip sakai, tą energetinį tokį tvilkčiojimą, žinai. Ir tokie, va, tie tokie dariniai, kad vis mumis laikyti, žinai. Liktais, va, taip kaip jie ima tą informaciją, tai jie nei kokias tai burbuliukus deda, ne tas archyvas, vat ir yra toksai, pavadinkim, gyvas, kad liktais mūsų tos tokias kaip fantominės dalis galėtų egzistuoti ir būtų toks energetinis susijungimas su tom kitom dalim ir to pačiu, kaip yra tas toks vis tiek ryšys, ta prasme, tu ir pats energizuoji ir arba eini ieškoti, arba, va, kaip sakom, kaip kaupit, sakykime, dar kažkokią renki informaciją, tavo dalis ją irgi kažkuria prasme gauna ir to pačiu tas aštunkojas gauna. Aš tad jisai kuri va, tas tokias erdvė, žinai, plečiasi, jis tokiu būdu plečiasi. Jisai vat ir yra uždėjęs vat tą plėvę, apie kurią mes atšnekėjom pačią pradžioj. Ta plėvė yra jo, aš matau, jis yra užsėdęs ir jis yra tamsus, jisai visai netoks, kaip pažiūrėjau, kaip matydavau, jis yra tamsus.
Tiesiog įsišaknyjas, tai tiesiog įšaknis. Raut reikia su visom šaknim. Nes jo tos kojos atrodo visos taip net labai labai, net labai juda, labai, kaip čia pasakyti, energizuojasi kažkaip, o toks labai energingas. Ir ta visa ta plėvė iš jo išaugus ir nu, tikrai jis toks labai didelis iš tikrųjų. Prikibęs tiesiog kažkoks motininis prikibęs. Kažkokį pagregorosą. Varom plėšti, pasikviečiam pajėgas, daugiau pajėgų, varom plėšti, sutvarkyti jį. Varau ir aš. Man rodo, kad reik plėšti tos, kas nori išsiplėšti, kas nenori, tai jie ten kažkaip taip giliai užkabarikaduoti. Duokit burbuliukų, jeigu man irgi taip viena, kad mes neišplėšim visų. Ta prasme, nes jie yra taip, kaip pavadinkim, davę sutikimą vykti tą vykdą. Mes čia visi davę sutikimą jam. Aš matau, kad tiesiog aš kontraktus plėšiu, vat būtent visi plėšdama iš jo. Bet čia tokie inkarnaciniais iš senų senovičius sėdė. Jo, kažkoks jisai yra, va kaip sakai, senų laikų, kažkoks, va, kaip sakai, senovinis aštunkojus. Jisai neleidžia kitiem rodyti informacijos, matau, kad aš kaip noriu parodyti, žinai, barbaliukus, davai, plėškitės. Nepatenka barbuliukai per tą plėvę. Jo, grinai užklijuota, matau, tokia ant viso kūno uždėtas toks kaip kūnas, grinai, ir matau tokia, kai žinai, sielos tos pakylė, tokia kaip kiaušinukai, žinai, pakylė, bet toks siūlas eina, kaip žinai, kaip kiaušinio valymą daro, tai tokia būna burbuliukai toks pysės. Grinai, va, toks, matau, kiti viški toliau pakylė nuo jo, tai mažiau tas trauka traukia, tas tinklas, o kas ten įlindė pas jį po pilvų, tai ten jau visai šakės, matau. Aš tiesiog, žinai, ką reikia naudoti, ugnį gal, jie labai nemėgsta ugnies. Aš norėjau sakyti, padarykit tokius degančius kamoliukus, žinai, vat, ir pamėtikit. Tokios ugnies su ugnim. Padegintų tą sluoksnį, tą plėvę pradegintų ir patektų ten, kur reikia biškai pasvilinti. Aš tą spindulį, žinau, kad sakau, kosminį jį ten, jis toks ugninis. Bet nepaleidžiais to pagrindo, jisai kažkaip. Jo, jis pasitraukė biškį. Jisai turi tą, jis kažkaip atrodo dar labiau susigniaužė, žinai, dar labiau, kaip čia pasakyti, jis įsišaknėjo. Dar labiau įsitempė, tai visi jo raumenys atrodo dar labiau susitraukė, žinai. Yra kažkas taip apačia, kažkoks kaip tinklas, kažkoks kaip maginis gal tinklas. Taip. Tai va būtent, aš ir matau, va, sakau, užsėdusi ant to tokio kaip ten kai šaknis, ten tiek viskas yra surambėjęs su, jam kaip pasakyti, kaip plata tiesiog. Toks jo, manai, sakau, kaip skūdas maginis padarytas, paskui jis buvo išsodintas. Čia darbavosi, manai, na, žodis 12 tų kažkokių tų magų. Skaičius 12, man kaip laikrodis eina 12 magų ir įkalimą tą padaro, paskui užsodino tą aštunkojį ir kaip įkalina šitą žemę kažkoks ateina. Aš tenais vis matau, žinok, vis man rodo jau nuo pat pradžių tokia kaip jis yra, nu matau, jis yra šviesus, prašiau jo nusimesti, parodyti savo tikrą tą atvaizdą, jisai man sako, man kartais tenka būti viskuom, bet jis yra šviesus. Ta prasme, šviečia jisai man ir matau tokį kaip seną druidą, senį tokį, su lasda, su drabužiais iki žemės. Ir jisai tenais vaikštinėja, ta prasme, ir niekaip negaliu suprasti, ką jisai čia veikia ir ką jis man nori parodyti. Ar jis nori parodyti, kad tiesiog va, tokia struktūra yra, ar jisai tenais specialiai vaikšto ir tas, kas yra prabūdęs, padeda, kaip pasakyti, lik prabūsti. Bet negaliu suprasti iš tikrųjų. Nes jo atrodo nereik laisvinti. Va čia toks irgi niuansas. Tai yra toks kaip jo
pasirinkimas, kaip pasakyti. Taip eina tokia informacija, kad kai buvo nunulinimas, žodžiu, kai vyksta nunulinimas, tas aštunkojas taip kaip susirenka savo aukas ir lyg praplečia savo tą visą, kaip pasakyti, skūdą dar plačiau. Mm-hmm. Ir jo toks kaip pasirinkimas reiškia likti čia tam, kad tas, kas yra neužmigęs, o tik toks, va, kaip pasakyti, pusiau apnuodytas. Nes ten grinai, va, sakau, apnuodymo jausmas toks yra, nes man, sakau, tebepykina iki šio laiko. Ir taip jo pasirinkimas yra žadinti, žinai, vaikščioti, žadinti. Kosminė kažkokie vaizdai, man eina ir man rodo tą druidą, ar nebus jo tą, kur laisvino mergaitės. Aš neseniai čia klausiau hipnozę tokią. Ir aš klausiau, aha. Žodžiu, man rodo tokį kosminį kažkokį druidą, jau čia net ne kalba eina, kad jis gyvena čia žemėje, mm-hmm. jis kažkaip eina kaip yeah. apsauga, kažkoks kaip protektorius. Taip. Prometėjas, sakykime, mm-hmm. ne? Jo, jis ir... sako, aš bet kada galiu išeiti, ta prasme, tai yra mano pasirinkimas. Jo, ir man rodo tokį, vėl apvaliai rodo, apvalė tą erdvę rodo, bet rodo ne kaip žemė, o kaip kažkokį darinį, kažkokį energetinį apvaliai ir rodo, kad jis kažkaip daro kažkokius tokius kaip ar tai apsauginius ritualus, ar valymo kažkokius ritualus, kažkoks tokie kaip sinchronizacija, ir man rodo, kad į tą darinį turi atsistot pačiam centriukį. Iš to šono turi ateiti ant tų 12 tų kažkokių tokių kaip sinchronizatorių kažkokių tai. Aš nesuprantu, aš visiškai ar čia atsijungus, ar kažką, nieko čia aš nematau, nieko nesuprantu ir net negirdžiu. Tai čia šiandien taip yra. Visiškai. Mhm. Tiesiog laiko ta erdvė kol kas. Laiko ta erdvė iš tikrųjų yra sunku, kaip pasakyti, išėjai, sakau, aš einu su kristalu, tai jisai va man, kaip pasakyti, leidžia išlikti tas, kas aš esu, kaip iš savo laisvo pasirinkimo, kaip pasakyti. O tai tas druidas man rodo, kad tas sukilimas buvo kažkoks dievų, kažkoks sukilimas rodo, ten tų dievų buvo daug, jis tai toks kaip buvo pagrindinis šitos erdvės kaip sargėtojos. Ir man rodo, kad tas vyksta ritualas kažkoks, tai jisai centre ir jį kažkaip užpančioja. Tie iš šonų, kur turi jiem padėti daryti ritualą, jį supančioja, ten vyksta kažkoks sukalbis. Sukilimas. Ir jį uždaro tam pačiam centre. Kaip kokiai, sakau, kaip kokie spastai. Ir ant to vat, uždarymą atsisėda tas aštunkojus. Aš matau tiesiai į pilvą, jisai užsėda. Kaip sakau, kaip drakai vagia pasąmonės, tai aštunkoji vat, kažkaip tokiu būdu vagia tokius tos burbuliukus, nežinau, net egzistencija kažkokia tokia. Ir jis tada atsisėda ant to kažkaip, bet čia per ritualus eina. Kažkokia jo, bet jie padarė labai, labai įduomiai, ta prasme, jisai, kaip sakai, inicijavo savo tą šviesos energiją ir jie iš išorės vat, jį uždarė su visa jo tą šviesą energiją. Taip, ir tada gaunasi taip, kad tu akumuliuoji tipo kaip ir savo to šviesoj, bet iš tikrųjų tu esi uždarytas ir tokia... Ir tu nesupranti to, kad tu esi uždarytas. Mhm. Jisai kaip ir gal supranta tas centriukis. Jisai supranta. Negali išeiti. Užkalino visą. Man atrodo, kad čia dar ne apie tą patį druidą kalbam, kur ten tos mergaitės valė, dėl to mes šitą aštunkojį matom, kaip kokį, žinai, užrakto to dalį, reikia dabaig damušti ir tada vat, įvykstas išsilaisvinimas. Tuos 12 aš juos matau paliktus jau kaip, žinai, kaip figūros, šachmatų lentoj figūros. Nebūtinai, kad ten tos, kaip ten ir ten pėstininkas ar bokštas, bet kažkokios kitokios, bet jos yra kaip Androlo figūros kažkokios. Ir jo vieną judinį ir kitą paeina. Man eina, kad virusinė kažkokios 12 tų šeimų. Man atrodo, maginių yra žemėj. Jie čia tie atstovai tų šeimų kažkokie tokie, bet jie tokie energetiniai, teriniai kažkokie, tai
Ir man eina kažkokios kalbos apie tuos magų, kažkokius klanus, ten tas organizavimas. Man eina tas žodis 12 kažkaip yra kažkokių skirtingų. Jie vienas kitą kontroliuoja. Jo, ir visada taip ir yra, yra žinoma, 12 ir vienas. Yra 12 ir vienas. Jo, jo, kažkaip matau tas 12, jis toliau egzistuoja. Kažkokia ta forma keista tokia. Jie negali. Jie negali netgi gal daro netgi tą ritualą, kad kažkaip kažkokią tam tikrą dieną susirenka va tie atstovai ir jie netgi sustoja į tas pačias savo vietas. Žodžiu, kad jie energizuoti ir daro tokius kaip žingsnius, vienas žengia, tada kitas ir į priekį atgal ir nu, toks nešokis, bet va taip, kaip čia pasakyti, jie kažkaip stumdus, va tas ritualas yra apie tai. Jie kažkaip norėjo nugalėti tą vidurinį tą būtybę. Ir kad nugalėtų jį, reikėjo apjungti visų jėgas, nes jis toks stiprus buvo, kad tik tai tie 12 visų bendra jėga atstoja jie vieną. Aš matau, kaip jie susidaužia, net taurę matau kažkokiam, kaip švenčia tą sąjungą, kad jie pavyko jam tą paspaustą pagrindinį. Ir tik tai taip gavo galios, manai, na. Nes kitaip jie ten tokie pasidalino, kaip, jo paskui tarnai, kaip žinai, žemesnio rango tokia buvo. Grinai apgavo mane visus. Taip, taip, man irgi apgavo. Tiesiog kažkas iš jų tiesiog pasakė, kad žiūrėkite, yra viskas viena, o mes galim viską pasidalinti. Ir be abejo, kad jie panoro pasidalinti. Nes tiesiog jau virusas buvo atėjęs. Virusas to, kaip pasakyti, per virusinę dalį jie veikia. Paskui tiesiog nebėra kelio atgal. Arba turi kaip ir tiesiog, tu atsisakysi, atsirasi tavo vietą, kas rodo man drakonas. Drakonas to irgi už jų tų juodų tų magų čia kažkokių. Čia jų sąjungininkas, ne tas drakonas, kažką tai jis irgi kažkokią misiją turi. Nu, jis toks valdytojas daugiau negu sąjungininkas. Čia pagrindinis, ne, ten nuo iš jo viskas. Aš kaip pasakiau, apgavo, aš pamačiau jį, kad jis išlindo, jisai jisai pokalbį tokį padarė. Jisai kaip, koks demonas, žinai, atėjęs, ar tu nepavargai ten kažkaip, žinai, būti antrų numerių, nu kažkas tokio jis ten bandė visai. Ar nenorėtum paragauti galios kažkaip tai. Vilioja, ne. Jisai turi žinių, kurių su jumis dalinamės, mes galėsim pažiūrėti visas tas jo žinias. Ten kažkaip iš jo ir spaudžia tos tokius kaip burbuliukus, tas žinias ir spaudžia per tą kančią tokią. Ta to vidurinio visą kažkaip žemės magiją to pastatytą įmatau ant šito viso įvykio. Tas kalinimas kažkoks, o tik pastatytas ant šito tokio ritualo, nežinau. Man kažkaip iš jūs išlindo, žinok, nežinau, čia gal net nei tą mane įsizduoju. Kažkaip visi tie poli angelai. Kažkokios jų istorijos ir religija. Ir apie tai, kaip yra tas nu, tipo baltas popiežius ir tas juodas popiežius. Tai kažkas va, su to juodoji popiežiam. Su jo va ten ta visa dalim. Tai kaip tu, kaip pasakyti, yra tos organizacijos. Bet jas kažkas valdo, kažkas ten duoda įsakymus, kažkas apie kurį net nežino tos organizacijos patys, kas yra pagrindinis.
Tai va, tai jau yra ten tie pagrindiniai. Aš žinai, kas mes nematom. Apie baltą popiežių, kad šiaip apskritai, kai vyko tas įkalinimas, rodo, kad ten kaip yra hierarchinė, vis tiek ta piramidė net ir šviesos, žinai, ir rodo, kad tos, apie tos angelus, kai užsiminė, irgi tokie rodo, kaip apsauginius, toks buvo kaip sluoksnis saugo tą erdvį ir rodo, kad viskas prasideda įkalinimas. Eina per dino didžiausio to sluoksnio, nuo to druido, paskui ją pačią, ten tie angelai išlindo, toks visų eina į pančiojimas. O tam žemiškam lygiai rodo, kad baltas popiežius kažkada buvo baltas atstovas, o tas juodas juodas taip, atstovas. Taip, ir man štai taip pat. Tokia kaip lygsvara, žinai, ir bet taip, rodo, jo, man tok, irgi su pančiai, irgi kaip priverčia dirbtai tamsai. Tiesiog matau, kaip palenktas, tiesiog kaip verga, žinai, į priekį, kad tarnautų ir neturi net kito varianto. Jo, nes balansas yra reikalingas, padarytas, tokia struktūra padaryta tam, kad mes savanoriškai duotumėm, pasirašytumėm va tos kontraktus. Tada mes įsivaizduojam, kad tikime į baltą, išeinu į tą šviesą, į Dievą, mes pasirašom iš tikrųjų kontraktus su tais, su tais jodaisiais, su ta tamsiaja pusė. Nes už to baltas, to jodulėtas baltas yra visiškai to aštunkojų pagalba. Jo, jis yra, matau, net toks užpūsnė. Veidas net persikreipęs iš tikrųjų yra, jis yra spastus. Jis yra spastus ir tad jiems ten sveikatos labai daug pradeda lysti problemų. Kažkas atsukojom, jie pradeda vaikščioti, nebegalėti tiesiog. Spaudžia juos. Spaudžia pasiduoti demoninui, neišnešta šviesioji dalis. Ir silpna, neišneša jinai. Pasiduoda jinai, matau, kaip jinai pasiduoda. Galinga struktūra iš tikrųjų yra padaryta. Bet mes ir nieko negalim padaryti. Kažką tai labai nieko negalim pakeisti. Mes dabar darom, mes duodam informaciją. Mes duodam informaciją, nesvarbu, kad net jeigu niekas mūsų neišklausytų, mes jau duodam informaciją. Jinai iškart pasiskleidžia tą, kaip pasakyti, tas visas tas informacinį tą lauką. Visuotinį tą pasąmonę mes paskleidžiam. Mes duodam tokius šviesos smūgius, kad, kaip pasakyti, tokį kaip vilkelį, kaip pasakyti, įsukam tą informaciją, kad jinai pasiduotų dideliu greičiu, kad nestagnuotų kažkur tais vienoje vietoje. Kad jinai būtų tokioje tėkmėje, kad ją galėtų pagauti. Kad visada suktųsi. Jo, kad jinai laik suktųsi. Nu, aš tai siūlau varyti tą ritualą pradinį. Biškį pačiam. Tą vyras, nu vyras jisai. Jo, jau grįžau ten. Sustabdyta visą taiko juos tašius. Gerai, merginos, lėkiam tada. 3, 2, 1. Skriskit tvarkyt. Nes toks yra, atrodo, paradoksas. Jo jisai, kaip pasakyt, laiko. O tas šviesus. Jo jisai laiko, ant jo viskas ir laikosi. Jo, jisai pats aktyvuoja tą užraktą. Jo jis laikosi, jo jisai duoda tos energijos, jis sukuria tokį kaip skydą iš viršaus. Pakėlai iš apačios. Ratas jau paruoštas, jau tie stovi, tie 12 jau stovi, tas ateina vėliau. Jei turi vėliau kažkaip pasiruošęs, jis atskirai kažkaip ruošiasi, kad jau vyktų tą aktyvaciją ir aš prie pat to rato jau žengiant, aš jį taip stabdau, žinai, neįkina. Taip, ir jis šiaip sutrikęs, nes kas tu tokia,
sako jis man ir aš tą gaubtą, kur ten tie stovi, ten tie laiko sargai kažkokie tai. Jis kaip amnezijoje. Uždėjo, uždėjo tokį gaubtą, nevidimkę ir kažkaip tokia kapsulė mūsų uždėjo ir tipo, varom iš kitą vietą. Tipo, sustabdžiau laiką ir mes tipo, bandysim jį išnekinti. Jis iš vis nesupranta, kas vyksta. O, sakau, mes iš ateities, iš tam tikros laiko juostos, kur ir tu esi, ir, nu, tiek tiesiog rodau filmą, tokį kažkokį burbulą ištraukiu, kaip kokią planšetę, sakau, žiūrėk, kas atsitiks dabar, jeigu tu ten įeisi. Jis netikiu, sako, negali būti. Netikiu. Tipo, netikiu, kad gali kažkas šviesą nugalėti. Tipo, kad virusas gali taip užvirusuoti. Sako, netikiu, negali būti. Tipo, aš turiu tiek jėgos. Tipo, kaip mano ta jėga atsit negalės suskaldyti visų tų. Nes visada taip vykdavo, ta prasme. Jis tokiu būdu kažkokį pravalimą taip kaip darydavo. O kaip sakai, dėdavo, kaip skydą atmušnėdavo, ta prasme, tas ta visą tamsą išstumdavo išorį. Išmesdavo ją į kosmosą, nereikėjo jokių juodųjų skelių. Visi yra išdavikai ten, kurie stovi, laukia tavęs, kaip katė maišė, sakau, tave uždarys. Virš jų stovi, sakau, tas drakas labai didelis išlindo, ten toks kaip kitoj dimensijoje. Sakau, pažiūrėję, kažkaip rodau tą visą tą struktūrą virš tų, žinai, kur ten stovi tam rate. Jo, jis sako, kuris, tipo, kuris tas išdavikas, sako, šeitoj sunaikinsiu. Šiam sako, ar tu supranti, kad yra ties virusas, ta prasme, tu vieną sunaikinsi, kitas stoja jo vietą, ta prasme. Taip kaip tas drakonas, ta prasme, jam nukirtai, kaip pasakyti, vieną galvą išdygo dvi galvas. Nukirtai dvi jau yra keturios, ta prasme, tai tu taip jį tik tais augini, ta prasme, tu kovodamas ir nukirtinėdamas, tu jį dar labiau augini, ta prasme, dar reiškia pripažįsti tą virusą ir leidi jam plėstis, kaip paskait duodi sutikimą liktais tokiu būdu, leidi jam plėstis, taip. Ties ten žiavoja. Jo, aš galvoju, mane gal atjungit, nes aš vapšė nieko čia, kur blūdinu, skraidau. Palauko, kur tu ten blūdėji dabar? Pažiūrėkit, merginos, prisijungit prie savęs, kur jinai ten vaikšto. Nu, savo reikalus kokius tvarkau, dar kažką. Tu esi tokia kaip čia pasakyti, niekieno erdvėj. Jo, niekieno. Nežinau, kaip įvardinti, ta prasme. Neverlandus. Jo, kažkaip, nu, tikrai, tiesiog atėjo tokia. Kaip būna middle of nowhere. Tiesiog pati kokį atsidarai langą, tipo tokį langą, iki šį galvą kažką tenais, kažką prisukį, kažką, vat, vėl uždarai tas duris, va, taip pasakau. Kažką. Niekieno erdvėj ir aš taip to biškai. Tokį duodą spriktą, sakau, atsipeikėk. Grinai, tas kažkoks neklausos. Sakau, atsipeikėk, sakau, taigi mums tavęs irgi reikia, žinai, tai pavarom kartą. Tai imu tave už rangos, tai biškai kaip ir spirijojas, tai pats, jeigu aš turiu savo reikalų, tai pavo man reikia žemiškus reikalus susitvarkyti. Grinai, dabar čia žiūrėjau dėl darbo, grinai. Jo, kažką tais dėl kadro, kažką tais, žodžiu, aš sakau, už tekstą prasme tau kadrintis. Ir sakau, yra biškrimtis, nu reikalų, žinai. Jo, Giedrė. Ir tu biški taip kaip ir spirioja, žinai, daugmaž, nu, taip, nežinau, žinai, taip, per pirštų tą lasdėlę, taip savo žangliruoja, taip, atsiai daugmaž, ar čia man verta, taip, lysti atsitę ne tą, žinai, šūdą. Ar vis dėlto neverta, žinai, ar aš geriau suprasu tos erdvės, žinai, prasikutinėsi. Einam, prasišaudysim ten, prasivalysim ir viskas bus gerai. Jo, sakau, einam, sakau, tu gausi grįžtamą į ryšį. Iš viso to. Greitai. Ir atrodo, pasikiau, žinai, Giedrė, vibracija, sako. Jo, nes ten nėra paprasta pakliūti, žinai, nes aš, pavyzdžiui, lindau, o matau, kad Giedrė kažkokių reikia pastangų, jinai taip kaip
kaip paskait būtų kažkaip, kaip nematomas balionas, aš pikšt patekau į tą erdvę, o jinai va ten bando kaip prasibrauti. Kažkaip mane dar laiko čia kažkas matau, tai aš biškai čia prasimušu, tai vieni kažkokiu, tai kiti. Ir iš kol šnekat ten taip ilgai, aš galvoju, tai ką, kur ką man čia dabar daryti? Kažkoks, ai, einu tada čia savo reikalų patvarkyti, tada vėl bandai grįžti. Ir tada, o kaip čia grįžti dabar, nieks nieko, nei komandos nieko neduodas. Ne, ne, Giedrė, grįžk, mes tavęs nepaleidžiam. Jo, priimk sprendimą, kur tu nori būti, žinai, tu priimk sprendimą, kur tu nori būti. Man suprantu dabar kaip yra, aš taip matau, kaip ir čia dabar gyvenime, nesuprantu, kurią man čia pusėjai, taip ir čia triniai, tai sprendus, jo. Tai čia ir čia ir tokia savo norų blūdina. Jo, nes, pavyzdžiui, aš, sakykime, vat, netgi prieš einant į hipnozę, žinai, tai vis laikytas va į tą bendrą, žinai, ja, galvoju, taip, reikėtų savo pravalyti, ten ir tą, ir aną, bet galvoju, ta prasme, tai yra svarbiau, turiu galimybę čia eiti, einu čia, žinai. Ir ateidėt viską iš šoną, žinau, kad vis tiek bus grįžtamasis ryšys. Ir ta prasme, aš vis tiek padarysiu tai, ką man reikia padaryti, aš rasiu tai, ką man reikia rasti. Ir tiesiog priėmu sprendimą. Pas tavęs, taip kaip, vat, kaip sakai, tas sprendimas yra nepriimtas. Mm-mm. Užtad ir makaluoja, supranti. Laukio jim, aha. Ne, ne, mes tavęs niekur neatjungiam, niekur nepaleidžiam. Susikaupi rankovės, pasiraitoji. Jungis, aš tave privedžiau prie tos erdvės. Toliau nuspręstu pati. Ženk žingsnį, 3, 2, 1, ateik. Kuo daugiau mūsų, tuo geriau. Aš tokia priejau, sakau, o, ir vėl magija. Jek, taip to. Aš šiam dainuoju dainą apie virusą. Šiam rodau, kas darosi, kas įvyko su žeme, kaip pasaulyje buvo plėčiami. Tarsi, kaip būtų pramėgojęs dalį tos rodau, kaip koks pasaulio žūti, viską rodau. Jo, kodėl kaip koks Atlantidos užmygęs dievas, žinai, tas kažkoks tėvas toksai. Jisai sako, ką mes darom dabar? Sako. Taip, bet sukom į tą pusę virusinę, žinai, visur čia jau tas virusas išplitęs, kaip koks užkrotas, žinai, kaip pandemija kokia. Bandom stabdyti, bandom valyti. Pirmiausia, kažkaip jam filtrus kažkokius, tai nuėmiau irgi tokius apie gerumą, žinai, apie tą balansą, kažkokį nėra tokio dalyko, kažkaip kaip jis iš to senovinio dar toks sluoks netėjęs. Jo, ir aš jam irgi sakau, kad tie mechanizmai, kuriuos tu naudoji, jie nebeveikia. Dabar viskas yra kitaip, dabar yra kitokia disharmonija ir tai nebeveikia. Kažkokia lanta. Jeigu tu, jo, kad jeigu tik iš savęs energizuosi, tai valgo tavo energiją. Jeigu tu be apsaugų, be, kaip pasakyt, jo, technologijos. Nesupranti, ką darai. Jo. Kažką, Giedrė, norėjai sakyti? Aš matau visą laiką tokią lasdą. Tokio kaip viršuje, nežinau, kas ten akmuo, gal koks įdėtas. Kažkas tokio ir jis, kaip vadžini, ir sako, tu toks senovinis, nu, senovinių pažiūrų, taip sakant, kažko. Ir jis laiko tą lazdą, taip aš atėjau naglį pažiūrėti, parodik, sakau, čia, man patinka. O jis ir tiki tą lazdą, kaip į ten kažkokią magiją, ten kažkokias tą lazdą, taip suspaudys stipriai, sakau, tai paleis, sakau, tai jau viskas, jau čia taip ar taip, žinai. Kažkas aš tą lazdą. Jisai va dėl to ir laiko ta kažkaip į kažką įsirėmimas, toks kažkoks, nežinau, ką aš čia pasakiau.
Bumas, aha. Jisai laikosi savo, ta prasme, ką jisai žinojo, tų visų, visą informaciją čia jo. Jis tiesiog negali patikėti, kad nu, jisai galėjo būti nugalėtas, kad šviesa vata galėjo būti nugalėta. Ne tik ten kažkokius tos žinios duotos jam, ar ten ta lasda kažkaip jisai nenori paleisti, už susikybęs į tą tvirtai ir laiko. Jisai sako, negaliu patikėti, kaip taip galėjo būti apeiti įstatymai, net nesakau, bet žiūrėk, jie nebuvo sulaužyti, ta prasme, tie įstatymai, jie buvo tiesiog gudrumu apeiti, mes sakau, pažiūrėk, patys savo suvokimo tiesiog padėjom jiems išsivystyti į šitą lygį. Aš jam rodau tą visą evoliuciją to viruso, kokia jinai yra stiprumo. Ne tik maginė, bet ir technologinė ir kiek daug karių jie ten, kiek daug tų apsaugų pasidarė, jie saugosi, aišku, nu, kad nebūtų nulaužta ta sistema. Sakau, mes turim šviesos būtybės eiti kitą naują evoliucijos lygį, nulaužiant būtent šitą jų sistemą. Toks vat yra, kaip pasakyt, absoliutų planas, kad mes judėtume vis aukštyn ir aukštyn, vis platyn ir platyn. Sakau, mes esam tam taške, kai mes pasiekėm dugną ir norim atsispirti. Ir va šitoj vietoj mes ieškom ir sąjungininkų informacijos ir kažkokių net naujų, kažkokių išgeneravimų naujos informacijos. Nes jie visą tą seną virusinį, jie viską žino. Sakau, mes negalim remtis jokiom senom žiniom, tik tai galim pasimti tam tikrus šablonus, iš kurių padarytume naują, išrastume kažkokį naują kelią, supranti, tas gali padėti, aišku. Pritaikyti. Jo, bet kažkaip pritaikyti, kaip sumakalevotume visai iš tų pačių detalių visai kitą variantą. Tai toks, sakau, dabar šiuo metu bent jau tą galim padaryti, bet ateity ten tų vat, informacijos tu kažkokiu turėsim ieškoti dar daugiau, tai kažkaip tai. Tiesiog, aš nežinau, mes jungiamės tokį kažkokį įpratą ir bandom kažkaip iš savo vės generuoti informaciją, naujai kažkokią tokį, kažkokį brainstormingas, kažkoks vyksta, žinai. Jo, nes jisai irgi, jisai tipo žiūri man ir sako, negaliu patikėti, kaip taip, tipo, tu nori taip pasakyti, po to esi Arkturienas ir tu čia esi supakuota. O tipo, neįmanoma, tipo, kaip tipo, su savo informacija ir su savo gebėjimu, ta prasme, netgi kūno gebėjimu, kur visa tai, kaip aš jam vat ar sakau. Mes esam čia ir mums neleidžia išsireikšti. Jie visi blokai, jie mums neleidžia išsireikšti. Čia jam sakau, aš praktiškai nieko neatsimenu. Tu tai saizduoji, aš praktiškai nieko neatsimenu. Aš save labiau suvokiu kaip... Aš irgi beveik nieko. Kaip kaulus ir ruodą, kaip pasakyti, kaip kūną, negu kaip dievišką dalelę ir savo tą visą informaciją šviesą. Sakau, tu įsivaizduoji, sakau, o taip yra. Sakau, man pačiai liūdna. Bet taip yra. Ir sakau, ir dabar bandau daryti tai, ką gali. Duokit tam druidui, duokit žinių, tegu atsinaujina informacija, jisai. Tegu jam ten... Absoliuto, mes jį kažkaip jungiame. Jo, aš dėl skitą ir aš pamačiau, kad jisai sako, reikia jungtis prie to šviesos spindulio ir prie absoliuto, sako, informacija reiškia visur atsinaujina. Mes turim tą naują informaciją susigeneruoti save. Ir matau, kaip jis per akis jau užsidegė. Išgeneruotų. Jo akis ir jisai vat, kažkaip pakėlė galvą, pakėlė akis. Pagavo tą spindulį ir tiesiog atrodo pradėjo siurbti savo tokią, žinai, kaip po tą informaciją, tą šviesą ir tokią, žinai, kaip
kaip formulės eiti visokias. Mhm. Į tą prasme, užsikrauoti su tuom, tą prasme, sako, reiškia, kito kelio nėra. Tik tais per visiškai naują išgrynintą informaciją mes galim daryti pokytį. Taip, ja. Nes jis neturi ketinimų sunaikinti pasaulį, jis turi ketinimą pervesti kitą lygmenį viską. Ir tiesiog mes perėmė, nu, tą visą mūsų kompaniją perėjo į tą nevirusinę tą dalį, matau, išlindome tą šviesą, tą visatos dalį, kai šia turbinosi, visi kažkaip dabar matau sukasi to šviesioj daly, ieško informacijos, kažkaip eina per kitas šviesos būtybės, matau. Šiaip kai su angelais kažkokiais civilizacijos toks matau, kaip eina toks kaip sukinys, visur jis apeina informaciją susirinkti. Nes virš to karantino juostos, kur yra juoda balta tiesiog. Kaip sako, tu matai, kaip čia dabar viskas vyksta. Anksčiau kažkaip ten tie visos būtybės kažkaip miksuodavosi, man rodo. Dabar yra ta grinai, yra toks nubriežta juosta, juoda balta. Tie, kurie jau tikrai yra aukštų vibracijų, jie kažkaip nenori visai lysti tą karantino tą pačią. Yra kažkoks tokios kaip mediatos, tai na, tokie kažkokie susitikimai neutraliuose, tokiuose balionuose kažkokiuose, kur nėra nei kažkokio aukštų vibracijų, nei labai žemų, toks kažkoks neutralas įsijungia, įeina, susiderina ir vėl atsitraukia kažkaip rodo. Sako, viskas pasikeitė, visas tas bendravimas ar būtybių pasikeitas, kažkaip patų viskas pasikeitė, jis toks nustebęs. Sakau, tai ir aš vėl nuskrudau. O tai kur tu dabar būtų? Aš nesprantu, kas man šiandien darosi. A, greit susikaup, kad atvaryk čia. 3, 2, 1, nu, kur tu ten? Matau, kaip mes irgi energizuojamės tą naują informaciją. Didėjom kažką. Nežinau, kaip jinai pasireikia. Tai yra mažytė, liekas, kodėl nenori didėti auką. Jo, aš matau, kad ta ankietra vis laikas, jeigu jinai prilikia, jinai mažutė prieš mums. Mažytė tokia, jo. Man jau toksai, na, žinai, aš ir čia lakstau, ir čia prieinu, ir man toksai vėl grįžtų prie savęs ir galvoju, nu tai kam aš čia tada. Jo, be prasmybės jausmas. Jeigu aš pati niekaip, man, nu, tupo, mano gyvenime niekas čia nesikeičia. Aš tokia, oh, ir vėl, okei. Okay. Tokia vėl, aš nežinau, kas čia man darosi šiandien. Visai bandau čia, bet neįnau. Aš sakau, ne, besvarstyk, imk informaciją. Aš irgi nežinau, kaip jinai pasireikš pas manęs mano gyvenime. Nesvarbu, jinai kažkaip pasireikš. Atsiskleis tada, kada reikės. Mes kažkaip ieškam sąjungos, jau čia ieškam alijanto kažkokio tai energetinio kažkokio tokio pagalbos ieškam. Ryšius kažkokius užmesginėjom. Kažkoks man rodo, kad, žinau, gal aš kai tos portalėlius kažkokius atsidarinėjau, tai rodo kažkokį kaip žemėlapis, rodo, kur aš čia keliausiu, jeigu čia papuodu, tai čia galiu skristi, o čia jeigu čia toj vietoj iš to, kaip žemėlapį darausi. Kaip bėgti, kaip pavogus informaciją. Pabėgti tiesiog rodo man tokia kaip misija. Planas B. Kaip asmenė, ta misija tobulinti kažkokia, kaip galėčiau prisidėti prie to šviesos, to atgeneravimo. O aš taip žinai siunčiu tokius kaip signalus, matau, į kosmosą, į kažkokias, sakė, tas galaktikas, tokia kaip sos signalą. Ieškau šviesos, tos atsvaros tokios. Kaip čia pasakyti, taip kaip dar didesnės šviesos, va tos naujos informacijos. Kažkaip va tai iš absoliuto eina tas spindulys į mane, per mane šį perleidžiu. Dar kaip pasakyti, va sakau, tas kitos galaktikas kažkur labai toli paleidžiu, nematau net gal, pabaigos nematau. Ir jaučiu, kad tenais va irgi ieškau tos info, kad jinai irgi pareitų ir jaučiu, kad kažką labai labai tokio dar. Neapčiuopiamo kažkas, o ateidinėjo, žinai, kažkokia konjukcija, kažkokie mainai gal vyksta.
Ši kažkokia civilizacija papuoliau į tokie kaip liūtai su sparnais. Kažkokia žinių perdavėjai ir aš tokia kaip, nu, kaip paštininkas jaučiuosi iš tikrųjų. Mhm. Jo, tai va, tai aš kažkas tokia, žinai, kaip perdavėjas. Jo, jo, kaip, kaip saugi stotelė, kur nežinai, apsikeistų informaciją. Nežinai, kaip tie varo į upę, paimti kažkokio tai vabzdžio, dar kažko. Atrodo taip, kaip duodam smūgį tą apatinę, tą virusinę dalį, taip greit ištraukiam ir išmetam, žinai, viršų vėl duodam ir vėl išmetam. Kaip, grinai, paštininkai kokie, žinučių, rinkėjai, nešiuojai, tai... Jo, aš taip neduodu, matau, kaip leidžiu per save ir tuo pačiu, kaip pasakyt, neduodu savo identifikacijos, kaip, kad esu kaip saugi vieta, bet tuo pačiu neleidžiu savęs identifikuoti, nes virusas irgi gaudo tą naują informaciją. Taip, taip. Jisai irgi matau, kaip jisai skanuoja, kaip, kaip jis tiesiog, kaip pasakyti, va, taip, kaip būtų kokia, žinai, akis. Ir jinai nusigrėžė nuo žemės ir vat atsigrėžė į tuos procesus, kas čia vyksta dabar. Ir irgi bando skanuoti, tokius kažkokius paleido skanerius. Skanuoti. Tai va, matau, kaip sakai, tie... Būtų, ar kas tokie kažkokios būtybės šviesos, tokie kaip, nemoku pasakyti, kaip... Šiuo kažkokia civilizacija. Kaip bumbulai tokie, žinai, matau šviesos, tokie bumbulai, tos kameris, atmušinėja jos, blokuoja mhm. jų prieimą. O kokia čia civilizacija dar padeda tą blokuoti ir atmušinėti? Žinau, man kažkai pradėjo atsakyti, kad kažkas kaip saulė. Gal ne tos mūsų saulės, bet dar yra kažkokios saulės. Kažkas su jos iš šviesa, su gal net... Kažkokios saulės. Energija tokia labai yra geltona išvyti. Ja, labai buvo būtent tiesiog auksinė tokia geltona. Vegas kažkokia kaip Vegas. Man vis rodo, kad žemė yra simbolių tų vačių liūtų su tais sparnais. Aha, yra, yra. Tas čia jų gal, simboliai. Gal net sužiūrėtų to saulio. Kažkaip būvė toj žemė yra ir iš tą nuopolį kažkaip eina ir būta jų pėdsakų kažkaip. Ryšys yra su žemė, eina. Aš netrodo, kad... Labai daug yra kas pabuvoja žemėje tiesiog pažiūrėti. Labai daug skrido tiesiog pasižiūrėti, kaip vyko tas kūrybinis procesas. Kaip vyko jos tas gimimas. Gimimas, augimas, augmenijos ir visų tų procesų. Ir to saulės susidarinėja. Tada daug labai keliavo šviesos, to būtybė, jos jo, to informacijos. Švies buvo iš tiesų, nebuvo nakties, man rodo. Ja. Giedrė. Jo, jie sako, jūs pažadinat mumis. Jūs mums pažadinat. Sako, mes esam tos būtybės, kurias reikia pažadinti. Kurias reikia, ta prasme, kitaip sakant, kviesti. Man kažkas eina žinių, jie kažkas saugo, kažkokia žinių. Jie man tokie irgi kaip kosminiai žinučių, kažkokie tokie skleidėjai, mokytojai kažkokie eina. Tokie kaip ateina į kurią tą civilizaciją ir atrodo ateina jie mokinti. O toks eina, palikęs kažkoks toks pėdsakas, atsiria kažkur toks pėdsakų, lyg taip kažkokiu tai mokslo įstaigų, universiteto kažkaip man eina toks kažkoks, tai jau kažkokios žinios, kažkokios... Jo, kažkokios šviesos žinios, aha. Jo, kažkokios ar tai knygos, ar plytelės kažkokios. Neveltui, vat, ir kad ir Anglių, ir dar kažkur tie liūtai ir vaizduojami
visose švietimo ten įstaigose. Mhm. Anglijoje tai yra, tai jo, tai jeigu pažiūrėsi logotipą judulių, tai ir kiekvienas universitetas tai turi tos kultūros visokios ir visą kitą ralių. Tai... Kažkokių aukštų labai žinių, kažkokių. Jie labai kažkokias didelės subūkos, matau to civilizacijų labai daug knygų. Jie, jeigu perneša knygas kažkam, jie skrenda ir taip tos aletinose laiko tas knygas. Jo, žinios jie saugo. Archyvuoja, saugo, perdada, eit, globoja, jie jaučiu globoja, va tokius, atkas žinias kažkaip perdada. Tokius mokytus, arba čia tokius eterinius, tos kaip paštininkus vadinamus. Aišku, tai, kad tenais mokina universitetuose, tai čia tenais, nu, kad ir tos Anglijos, ten tik tai labai maža dalis tos tiesos, bet jie vis tiek tą simbolį į viršų taip iškėlė, nu, į priekį įstumą, kad kas yra šeimininkai tų žinių, tipo monarchija visą šitą pagrobė. Jo, pas jos irgi kažkokia yra kaip kokia karalių, toks kažkoks kaip pilomas, nežinau. Uh-huh. Irgi kažkokios karūnos man eina. Jo, nes jis sako, kad žinios tai ir yra pati aukščiausia hierarchija, o kaip hierarchinė. Jis man matau, kad kažkokia karūnos akibus. Karūnuoja žinių. Toks, tai sako, visada laimi tas, kas daugiau žino. Mhm. Tai, šiaip iš jūs ten mes apėjom taip ratais, kvadratais, ten tą visą šviesos tą dalį, kiekviena susigaudė, aišku, savo ten tos alijansus, tos ryšius. Kas liečia tą portalyną, kur aš mačiau, kaip darausi, yra kažkokios tokios kaip visatoj, tokia kaip susiskirsta tokiam kaip sektoriais. Aš iš kiekvieno tų sektorių nuėjau kažkaip, atrodo, pabendrauti su tais atstovais, kurie jau čia mane globos. Ir atrodo, kiekvienam iš tų sektorių įdomi vis kitokio lygio informacija. Ir kiekvienas kažkaip globos mane, mus kažkaip pat specifiškai, bet čia tas yra labai gerai prieš tą virusą, nes jis tada nepasiruoš vieno šablono. Ir tos įvairovės reikia kažkaip, rodo, kad reikia tą informaciją rankėti visiškai skirtingus sluoksnių, tada jie nespėja ruošti mus kažkaip gaudyti. Ne vienos rytis susikoncentruoti, jo, bet jo, susirinkti daug. Jo, random toks eina, ar ne, kažkai vieną kartą. Tipo kaip atsitkratinys. Jo, jo, toks. Iš tikrųjų, kaip išėjimo duris paskart. Visko po truputėlį turi žinoti vis tiek, kad nes dauguma išmoksta kažką vieną ir viskas ir gyvena visą gyvenimą. Jo, apsaugas savita tokį kaip būdą mimetizuotis, ar ne, atlieptis nuo tos viruso to kaip neutralizuoti tą poveikį ir rodo, kad jeigu iš kažkokiam sektoriui nešu informaciją, jie tada mane globoja. Ir jeigu aš pastringu, jie kažkaip pat atitinkamai turi kažkokius būdus man pagelbėti, rodo. Tiesiog aš rodau tos portalinus, kaip nusibraižau. Tai kiekvienas tas portalas turi kažkokį tokį kaip apsauginį sargą, kažkokį, kad mane gelbėja. Kad aš išneščiau tą informaciją, kad nepastrikčiau. O jeigu kažkas negerai su portalu, tai jie kažkaip išjungia tą tunelį, rodo, kad aš jau ten nelyščiau, nes jiem geriau matosi iš viršaus, negu man čia iš apačiaus. Tada tiesiog nepramušu tai vietoj skylės ir ieškau kitos vietos. O tas druidas kažkur nuvarė į viršų, matau prie dievų to, žinokit, Olimpo, ten to vadinam. O, tai gerai, jis jau atsigavo. Bet jis nuvarė, žinokit, nesu tai ką rodo. Jo, jo, aha, ir aš matau, jis tenais darė. Varė, tai piktas, jo, nu toks piktas. Ką jūs čia savo galvojat, girdžiu, kaip jis kaukia, kaip koks liūtas, žinokit.
Ką jūs čia savo mastot kažkaip, atrodo, ten niekaip rodo, va, stagnacija kažkokiai tupi. Jisai sako, dabar visi šiknas kažkaip kelia nuo tos. Tai yra jausmas. Sostus kažkaip vartalioja, manai, na jausmas. Sostus, pon, stokite, pojų kažkoks toks eina. Ką darot, ką jūs dėl tų, va, to pačioj darot, nieko nedarot, girdžiu, rėkit tam. Jo, ir jisai jiems liepia apsispręsti, kas eina į šviesą, kas eina į tamsą, ir pasakė, subinės nekelsi, nenori įdėti. Tai yra tavo valia, išėk iš čia. Jo, eisit dar dirbti, žodžiu. Jo. Ta prasme, matau, kaip iškart metą juos nu, į, kaip čia, į gyvenimą, į gyventi reinkarnaciją. Ta prasme, iškart tai yra ne tai, kaip mes įsivaizduom, kad o, aš pasvarstysiu, aš pagalvosiu, gal aš biški čia pabandysiu, biški čia, ne, nefiga. Arba tu darai vieną, arba tu nusprendi kitą, reiškia, tu taip pat bukai, kad tau reikia iš naujo praeiti tam, pavadinkim, mokyklą, prisiminti ir nuspręsti vienaip ar kitaip. Ta, nu, tiesiog tai ir tavo laisvo valia, tavo teisė. Ir matau, iš karto išmeti ten, iš karto bent keli pradingo, iš karto įkrito, kaip pasakyti, žemė ir inkarnacijos. Reinkarnuotis. Kaip? Gyventi. Taip. Reikia nuliuoti tą. Nes jie, jo, nes jie susiję, jie yra susiję būtent su žeme. Tai ir ne iš kažkur tais kitur, kaip čia pasakyti, suburta kažkokia, kaip suburti žemėj kažkaip, at, ar tai palaikyti, ar net nevadovauti, bet tokia gal kaip pirminė kažkokia tai, bet ne pirmieji gyventojai, nežinau, kaip čia net įvardinti. Tai jiems nėra kito varianto, jiems nėra kur kitur, ten ne Arkturienai, kad tipo, pasirinkau kitaip ir grįžau į savo planetą, ne. Ne. Pasirinkai kitaip, reiškia svarai reinkarnuotis. Arba dirbi čia tuose sluoksniuose su šviesa, arba rinkies kitą variantą, reiškia, tu nori paragauti viruso, davai, o reikia pirmin. Dalyvauk. Ne, jie nenori ragauti viruso, tam ir problema. Ja. Jie nieko nenori, taip ir užsisėdėjo, jie nieko nenori. Jiems patogu buvo. Nenori. Daryt kažką nenori, viskas kaip, aš matau, kai jūs iš kaip užpurto, žinokit, kaip. Vabžius, kokius, žinai, iš sloiko. Toks viskas, eikit ten, kaip iš purko, tam aukštam sluoksniui, kur dar šviesu, eikit ir realizuotis kažkaip rodo. Eikit nešti, eikit daryt naudą kažkaip, eikit nešti bent jau informaciją, eikit daryt kažką, taip pat jo, rodo. Jo, eiskit iš to sluoksnių. Eikit sąjungos sudaryt kažkokias alijansus, tos daryt kažką, tai bent jau harmonizuoti, eikit kažką daryt, žinai, toks vei iš rojaus, tarsi kaip vytų, žinai. Gerai, gerai, supurti biškį. Gerai. Gerai, merginos. Jo, jie išėjo mūsų. Anuliuot ar maslų padėta. Anuliuot reikia tą aštunkuo, reikia dabar. Ilika tų išdavykų. Jo, anuliuokim dabar viską, nueikim, anuliuokim 3, 2, 1, išvalom visą tą erdvę. Išmetam. Nežinau, man kažkaip rodo, kad jisai grįžo tenais atgal su savo komanda ir stoja su savo komanda, kaip pasakyti. Šuoja kažkaip stoja. Ja. Nes tas aš negaliu jo nuliuoti, matau to rato. Tai va taip ir yra, kad to rato neina nuliuoti ir sako, mes galim tik tai su, aš su savo komanda, sako, aš galiu, kaip čia pasakyti, iš vidaus sugadinti struktūrą, nu pavadinkim taip. Gerai, tai tegu ir lieka, tegu ir. Taip ją suardyti, ta prasme. Likti ten ir suardyti viską. Pakustojom ant viršaus, tada būsim hierarchiškai aukščiau. Tokio kaip karuselė, matau, sukas. Ir ta karuselė lūžta pačioje, kaip koks mechanizmas, žinai, sutrikęs.
Jie kažkaip energetiškai tokį sukinį padarė su tais naujais, tais nariais. Irgi tokie su kapišonais, bet šviesos. Ir gerai. Iki iš pat gelmės nueina, matau, iki pat apačios nueina ne tik žemės, bet iki pat apačios to demirgo, to bazės, tas sukinys. Žinot, ir įsmegė kaip šviesos adą. Pratuko jo kažkoks prasukinys pasidarė. Tas biškis struktūras aplaužė, matau. Bet iš karto truputėlį lengviau pasidarė, kažkaip jaučiu. Apmantos šiukšlės. Ten toks procesas. Ten taip viskas, žinai, nenulūžta, kaip pasakyti. Ten ir taip kaip pastatas ir jo, žinai, vat, krenta viena dalis, lūžta kita dalis. Kažkur užsidega, kažkur tais, vat, kaip pasakyti, kažkas sproginėje. O taip vyksta. Tu pačios jausmas, kad jie nori, kad nesisuktų. Viskas, kad sustotų, o tie šešaus nori, kad suktųsi. Ir čia gaunas toks kaip balankas. Jie sutinka, kad liktų bent jau griuvėsiai, bet kad vis tiek kažkas liktų. Gerai, išvalom viską. Tai šiukšlės viską išvalom, surinkam. Jeigu lieka ta komanda ten prižiūrėti, tvarkyti. Ir mes irgi baigsim darbelius. Žinėsiu. Čia kažkokio net visoje visuotoje jaučiu toks vibracija kažkokia kita įsiminė, labai įdomus. Energetika labai įdomi. Tai va, aš išsakiau, kad pasikeitė taip kažkas. Ja, kažkoks, taip atrodo, kad artėja kaip šviesos liežuvi, žinai, mano toks vaizdas. Mano, kokį gerą darbą padarė didelį merginos šakis. Super. Giedrė, kaip jautiesi? Gerai. Drakoną supakuojam dar. Dar supakuokim tą drakoną. Atėjo, jo supakuokit, išmeskit. 3, 2, 1. Atsikratom jo. Išvalom erdvę nuo jo. Tas liežuvis jį pasijama. Labai gerai. Ir pačios apsivalykit, apsižiūrėkit dabar. Suvinioja jį. Traukia savo. Aš tai iš viso iškritus, net iš visatos kažkaip išlipus, atrodo, iš to žaidimo. Žiūri, čia šios matau, kad tu visatų labai daug yra. Toks kaip triubai eina, daug tų kapsulyčių matau ir čia mūsų ta visata, ten yra tie visi sargai. Aš matau, kad yra daugybė tų visatų su tais sargais, su tais su tom vietom, kur kaip žemės, ta plokštuma fizinė tokia eina. Ir su tais juoda balta to tokia vat, technologija. Pliusas, minusas, grinai, tipo, jiem, tiem šaukštų sluoksnių net patiem yra gėda, jeigu jie nesusitvarko prieš tos kitus visatas kažkaip, na, tokia kažkokia atsakomybė didžiulė. Va, kokia. Aha. Kai sustama, pasiustama. Daugybė datų, daugybė skaičius. Nu, labai stipri informacija, iš tikrųjų, jau simakinko. Padėt gerai, merginus. Apsivalykit dabar viską. Atsijunkit nuo informacijos visos. Buvot, ką matėt. Girdėjot viską. Grįšim į čia dabar, į savo fizinius kūnus. Diskonektinam. Atsijungiam nuo visko, uždarom visas duris, langus, trys diskonektinam, du diskonektinam atsijungiam, vienas atmerkiam. Oi. Viską.